Kaunas-Kybartai geležinkelio ruožo modernizavimo projektas. Projekto vykdytojai – uždaroji akcinė bendrovė FIMA, AŽD Praha. Siekdama stiprinti tranzito šalies pozicijas ir tapti svarbia grandimi globalioje logistikos grandinėje, Lietuva aktyviai plėtoja ją kertančius tarptautinius geležinkelio transporto koridorius ir jų atšakas. Viena jų – Kaliningrado sritį su rytinėmis Baltijos jūros regiono valstybėmis bei su pagrindine Rusijos federacijos teritorija jungianti 9-ojo D transporto koridoriaus dalis, kurioje sėkmingai užbaigti infrastruktūros ir traukinių eismo valdymo sistemos modernizavimo darbai. Sudėtingą, daugiau nei 100 km ilgio geležinkelio ruožo modernizavimo projektą kartu su partnere Čekijos bendrove AŽD Praha įgyvendino daugiau nei 15 metų patirtį geležinkelių projektuose turinti elektroninių inžinerinių sprendimų lyderė Lietuvoje, uždaroji akcinė bendrovė FIMA. Geležinkelio ruože nuo Kauno iki Kybartų bei aplinkelyje Palemonas Rokai Jiese FIMA specialistai modernizavo eismo valdymo, elektros tiekimo, telekomunikacijų bei apsaugos, gaisro ir vaizdo stebėjimo sistemas. Taip pat atliko nemažą dalį bendrastatybinių darbų. Rekonstruotame ruože įdiegta šiuolaikiška AŽD Praha gamintojo mikroprocesorinė eismo valdymo sistema, atitinkanti SIL4 saugumo lygį. Buvo sumontuoti nauji lauko signalizacijos įrenginiai, kabeliai, įdiegta traukinių vietos nustatymo įranga, darbuotojų įspėjimo ir saugos sistemos. Iš pagrindų modernizuota elektros tiekimo ir valdymo sistema, nutiestos naujos 10 bei 40 kV oro bei kabelių linijos, sumontuotos naujos modulinės transformatorinės ir rekonstruotos esamos pastotės. Vietoje senų dizelinių generatorių geležinkelio stotyse įrengtos naujos automatinio veikimo dizelinės elektros stotys. Stotyse įrengta automatinė iešmų šildymo sistema. Elektros tiekimo sistemos įrenginiams valdyti ir kontroliuoti įdiegtos rėlinės apsaugos ir valdymo sistemas SCADA. Stočių bei techninėse patalpose įrengtos šiuolaikinės apsaugos ir gaisro signalizacijos gesinimo sistemos. Dalyje pervažų sumontuotos vaizdo stebėjimo kameros. Rekonstruota esama ir įdiegta nauja geležinkelių technologinio ryšio ir duomenų perdavimo įranga. Iš stotyse ir valdymo centro Vilniuje sumontuotos įrangos galima centralizuotai valdyti traukinių eismą visame ruože. Įgyvendinus šį sudėtingą ir didelės apimties modernizacijos projektą, padidėjo Kaunas-Kybartai ruožo saugumas ir traukinių pralaidumas. Modernizuota geležinkelio ruožo infrastruktūra leidžia traukinių greitį padidinti iki 160 km/h. Projektas buvo įgyvendintas pagal 2007–2013 metų laikotarpio ES Sanglaudos fondo lėšų skyrimo programą.